Sveikučiai, šiandien kepam didelius jaučio šonkaulius. Marinavimui naudosiu druską, juodus pipirus, taip pat dar papildomai įdėsiu kajeno, česnakų ir sunako prieskonių. Pastarųjų dviejų galite ir nedėti, svarbiausia yra druska, pipirai, česnakai. Jaučio šonkaulius pirkau šaldytus, tai tokiam gabalui mėsos virš 2 kg reikia laiko atitirpti, tai jau padėjęs buvau šaldytuvę, atitirpimas užtruko parą. Kai toks didelis įpakavimas, tai visada gali būti siurprizų atvyniojus. Šiuo atveju yra šiek tiek mėsos trūkumas, bet pakankamai neblogi tie šonkauliai. Kaip visada, truputį nuvalau ir tada reikėtų nupjauti visas dalis, kurios yra kietos, tai yra plėvės arba kažkokie mėsos gabalai, kurie kabantis yra. Tai tiesiog gražiai nuvalom tam, kad prieskoniai geriau įsigertų. Na, nupjauti tas plėves dar yra svarbu ir dėl to, kad jos kepant nesuminkštėja ir valgant tada yra negera tekstūra, nemalonu valgyti. Kai jau viskas yra pakankamai gražu, tai tiesiog dedu prieskonius, viską įtrinu padarytų mišiniu ir pakankamai gausiai. Tai jeigu nenaudojat ten papildomų prieskonių kažkokių, o tik tai druską, pipirus, česnakus, tai vis tiek tada reikia daugiau jų ir pakankamai gerai padengti, kad susidarytų tam tikrą plutelę kepant. Aš kitos pusės neprieskoniuoju, palieku tą pačią plėvę, tiesiog bus geriau išlaikyti šonkaulių struktūrą, nors ją galima ir nuimti. Ir kai jau viską suprieskoniuojam, dedam į šaldytuvą per naktį. Šonkaulių kepimas užtrunka tikrai ilgai, tai aš dedu 2 deflektorius tam, kad kuo mažiau jie gautų šilumos tiesioginės iš apačios nuo anglių. Ir dedu nulašėjimo indą, kaip visada, o rūkinsime naudojant medienos kaladėlės. Na ką, kuriam kepsninę ir truputį ją sušildom iki kokių 100 laipsnių Celsijaus, kad anglis gerai įsidegtų. Viso kepimo metu temperatūra neturėtų pakilti daugiau negu 150 laipsnių Celsijaus. Kai anglis įsidega, dedu kaladėlę rūkinimui ir iš karto deflektorius su visais priedais. Taip pat naudosiu kepimo metu termometrą, kad tiesiog žinoti, kokia ta temperatūra viduj, ir pradedu rūkinti. Šonkaulius rūkinsiu 2 etapais. Tai pirmas etapas yra tiesiog, kai jie rūkinasi atvirai kamada. Antras etapas yra popieriuje arba folijoje, tai šiuo atveju dėsiu į popierių su trupučiu sviesto, kad jie truputį ilgiau pasitroškintų, bet vidinė temperatūra dedant į popierių turėtų būti apie kokią 60-70 laipsnių, kad toliau jau nebedžiūtų, nes bus pakankamai pasirūkinę. O kiek jie ten tam popieriuje troškinsis, tai priklauso nuo to, kada suminkštėja mėsa, o ne nuo vidinės temperatūros, nors temperatūra turėtų pasiekti virš 90 laipsnių Celsijaus. Svarbu nepražiopsoti momento, kada temperatūra kyla ir laiku pridaryti sklendės, kad temperatūra neperšoktų daugiau negu 150 laipsnių Celsijaus. Kaip minėjau, jaučio šonkaulių rūkinimas yra tikrai ilgas procesas, tai po kelių valandų temperatūra pakilo tik tai iki kokių 50 laipsnių Celsijaus, bet jau matosi, kad vyksta rūkinimosi procesas, tik tai jau baigė sudegti kaladėlė. Tai galima įdėti dar vieną kaladėlę iš viršaus, išėmus viską, arba galima į apačią tiesiog pridėti papildomai dar medienos pagaliukų, kad rūkinimosi procesas tęstųsi toliau. Tai šiuo atveju tiesiog išimu semtuvėlį tą vadinamą ir įdedu kelis medienos gabaliukus. Kai jau šonkaulių temperatūra yra apie 70 laipsnių Celsijaus, tai baigiu rūkinti. Tiesiog juos nuimsiu ir dėsiu dabar įvyniosiu į popierių. Tai galima daryti tą ir naudojant foliją. Aš pridedu įvyniodamas truputį sviesto, tai tiesiog, kad būtų kažkiek riebalo, nes patys šonkauliai nėra riebūs šiuo atveju, tai šiek tiek bus minkštesnė mėsa. Taip įvyniojus šonkaulius kepam toliau,
tai aš stengsiuosi vis tiek palaikyti temperatūrą, kuri neviršytų ten 150 laipsnių Celsijaus, bet jeigu jai bus ir šiek tiek aukštesnė, tai tikrai nebus didelė bėda. Bet vis tiek dedu termometrą. Termometras man leis žinoti, kada jau reikia pradėti tikrinti, tai artėjant prie 90 laipsnių Celsijaus mėsos temperatūrai galima bus tiesiog patikrinti, ar jau jinai minkšta ar ne. Tai naudosiu tiesiog momentinį termometrą, jeigu jisai lengvai įlenda į mėsą be pasipriešinimo, tai iš esmės viskas, šonkauliai jau yra iškepti. Kadangi šonkauliai yra didelis gabalas mėsos ir ten yra daug kaulų, visokių irgi jungiamųjų audinių, tai aš dėsiu dar papildomai į šaltkrepšį kokį valandai ar dviems, tam, kad šiluma pasiskirstytų ir baigtų jie kepti. Ir tada žiūrėsim, kas iš to gavosi. Jeigu būtų lauke šilčiau, tai tiesiog to galbūt ir nedaryčiau, nes ką pastebėjau, kad dedant į šaltkrepšį ir toliau taip dar palaikant šilumą, tai netenka šiek tiek drėgmės. Na ką, jaučio šonkauliai yra išties įspūdingas kepsnys. Pagrindinis požymis, kad jie yra teisingai iškepę, yra tai, kai išlenda jau kaulų galai ir mėsa lengvai prasiduria su kažkokiu aštresniu daiktu ir lengvai pjaunasi. Tai šiuo atveju rezultatas tikrai yra geras. Ar čia tikrai daug tos mėsos, tai nėra labai daug, bet mėsa tikrai turi daug skonio ir jos tiesiog, nu, tiek daug, kiek kiaulienos, pavyzdžiui, šonkaulių jūs nesuvalgysit. Tai įdomus kepsnys, siūlau pabandyti. Skanaus ir iki kito karto.